kadu buva, kadu jo geri metai, kadu jo, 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 geri metai, kadu jo, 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 kaip telyčias, kadu jo, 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 kaip veršynai, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kadu jo, kaip veršynai, kadu jo, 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 nešė medų, kadu jo, dar žinės, na, kadu jo, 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 kadu Labai diena, mėly bičiuliai. 80-metį minintis Lietuvos nacionalinis kultūros centras rengia tinklalaidžių ciklą Pokalbiai prie Vilnelės. O tuose pokalbiuose tradicinės kultūros, mėgėjų, meno, reiškinių, įvykių visuma. Kiekviena laida skirta atskirai temai. Na, o šiandien kviečiame pakalbėti apie nematerialų kultūros paveldą, apie šio paveldo vertybės. Ir tai yra ypatingai svarbi mums rytis, kurios visą gražumą ir vertę mums padės atskleisti visų pirma į mūsų studiją, tokia improvizuota studija, atskubėjusi, tikra mūsų centro bičiulė, drįstu įvardinti, tai profesorė, habilituota mokslų daktarė Daiva Vyčinienė. Labą dieną. Labą dieną, labai malonu. Na ir žinoma, sulauksime dar dviejų viešnių, jos prisijungs prie mūsų vėliau, tai bus Dalia Blažulionytė iš Dzūkijos krašto ir Gražina Gutmanienė iš Kauno rajono. Na, o tuos pasikalbėjimus rikiuosime mudvi kartu su Vida Šatkauskiene, ji yra mūsų centro direktoriaus pavaduotoja. Sveiki, mėly bičiuliai. Na ir aš, Loreta Sungailienė, esu nematerialaus kultūros paveldo specialistė šiam centre. Ir, na, siūlau iš karto žiūrovams priminti arba tiesiog ir paaiškinti, kasgi yra tas nematerialus kultūros paveldas. Pabandykim, Vida. Taigi, tais gerais metais mūsų centrui, tikrai tuo, tais jubilėjiniais metais sugalvoja tinklalaidę. Antrająją taip sumastėm, kad verta skirti nematerialiam kultūros paveldui jo vertybėms. O kodėl? Todėl viena vertus, kad tai yra labai svarbu ir mes pabandysim tikrai šiandieną įrodyti, galbūt ir savo, ir kitiems. Mes tikrai tuo tikim, čia nėra jokios abejonės, bet kitas dalykas, galbūt ši sąvoka dar nepakankamai gerai Lietuvoje žinoma. Ji tokia biurokratinė, leisiu savo pasakyti. Kažkas panašaus yra ir UNESCO kitose sąvokose, koks ten kilnojamasis kultūros paveldas, nekilnojamasis kultūros paveldas ir nematerialus kultūros paveldas, tai šios trys paveldo sąvokos apibūdina visą paveldą, koks yra įmanomas. Na, nematerialus kultūros paveldas. Taip sudėtinga galbūt iš pirmo žvilgsnio suprasti, bet aš manau, kad mums viskas aišku, nes aišku, ką ši sąvoka apibrėžia, kokius reiškinius. Ir mes įpratę kalbėti apie folklorą, tradicinę kultūrą, etninę kultūrą, tautinį paveldą, liaudės kultūrą. Visa šitos sąvokos mums yra pažįstamos, žinomos ir mes puikiai žinom, kad Lietuvoje
Lietuvoje tikrai labai daug nuveikta šioje srityje. Ir ta nematerialaus kultūros paveldo sąvoka atsiradusi maždaug apie 2000 metus. Na, labiausiai mums jinai tapo girdima kartu su UNESCO konvencijos paskelbimu ir įrašymu Lietuvoje 2004 metais ratifikavimu šios konvencijos tarsi įėjo į apyvartą, bet tikrai mums kažko ypatingai naujo netvėrė. Mums buvo labai svarbu, kad mes saugotumėm savo tradicijas, jas puoselėtumėm toliau ir tas tarptautinis instrumentas, ta konvencija, mums tikrai tapo dar vienu įrankiu, kad tikrai būtumėm užtikrinti, kad jos gyvuos. Visi mūsų veiksmai, kad turi prasmę. Ir tie dalykai, kurie mums svarbus, svarbus ir tarptautiniu mastu. Nes kartais Lietuvoje vis dėlto pasitaiko, kad saugoti reikia net nuo mūsų pačių. Kaip jums atrodo, merginos? Na taip, dar grįžtant prie tų sąvokų, aš pagalvojau, kad pavyzdžiui, tokia sąvoka folkloras atrodo dabar liktai visiems suprantama, bet ne prie jos irgi ne iš karto pripratom. Labai įdomu buvo paskui, kada jau ir Šeduvos baba sakydavo, tas folkloras tai jau reikia labai saugot. Žodžiu, kad jau net kaimo žmonės perėmė tą sąvoką, tai matyti ir tą nematerialiosios kultūros sąvoką, jinai irgi po truputį ateis ir taps visiems suprantama ir aiški. Aš tik tai galėčiau dar priminti, kad ir pati UNESCO vystėsi tą sąvoką suvokdama, apibrėždama, nes ji pirmiausia ir pradėjo apibrėžti folklorą ir tradicinę kultūrą. Ir mes puikiai atsimename, kai 89 metais tos rekomendacijos mums irgi turėjo labai didelę reikšmę, galvojant ypač toj sovietiniai dar būnant situacijai, nors ir virsmo, kad tai ir labai svarbu tikrai, kad yra toks tarptautinis dokumentas. Na, o apie 2000 metus tikrai tie procesai susijęs su nematerialiu kultūros paveldu, na, įgavo tokią kryptį. Ir vienas iš tokių svarbiausių dalykų turbūt buvo, jeigu pamenat, tas žmonijos, žodinio ir nematerialaus kultūros paveldo šedevrų paskelbimas. Ir mes čia irgi dalyvavom labai sėkmingai ir turbūt su pirmąja, iš tikrųjų, su pirmąja ta paskelbtų na, vertybių tokia, na, tokia, nu, ta, kaip čia pasakyti? Banga. Banga, jo, tokia banga, įsirašėm su kryždirbystės tradicija. Ir aš manau, kad būtų visai verta, kalbant apie vertybės apskritai šiandieną, prisiminti tas vertybės, kurios išryškėjo mums pirmiausia. Taigi, apie kryždirbystę mes turime tokį nedidelį siužetą, būtent apie tas aplinkybės, kaip rengiamės įrašyti tą sąvoką, tą tradiciją, kurią tuomet vadinom kryžių tradicija ir kryždirbystės simbolika. Ne, atvirkščiai. Kryždirbystės tradicija ir kryžių simbolika. Visada tam turi būti kažkokie aspektai įdomesni, ar ne, pabrėžiami ne tik, kad pats daiktas kryžius, bet ir tam tikra tradicija. Tai štai apie kryždirbystės tradiciją, kaip ji radosi, mums papasakos Teresė Jurkuvienė, mūsų buvusi bendradarbė, kuri tikrai labai daug prisidėjo prie šios paraiškos rengimo, kad jis sėkmingai startavo, o tas tik dar noriu pasakyti, kad mes visi galvojame drauge, įvairios institucijos ir kvietė mus kultūros ministerija ir inicijavo tos pokalbius išsiaiškinimus. Jau tuomet minėjome ir kūčias, ir verbas, net laidotuvės minėjom, pamenu, o sutartinės? Sutartinės ilgą laiką buvo eilėje, vis sakė, kad tai labai svarbu, bet kažkaip vis atsirasdavo tokių lik ir tuo metu svarbesnių. Taigi, tai ką, klausomės, ką mums papasakos Teresė, tiesa? Juk užėjo kalba apie liaudės dailę, tai taip natūraliai pasakėm, kad na, tai turėtų būti kryždirbystė, nes na, pirmiausia, tai atrodė, kad jeigu tai pasaulinis paveldas, tai turi būti iš tikrųjų kažkokios pasaulinės reikšmės, labai unikalus, išsiskiriantis, na, didelis visom prasmėm reiškinys. Nuo 1988 metų labai jautėsi, taip džiugiai jautėsi toks atgimimas, atstatymas senųjų apleistų paminklų ir išėjimas iš pogrindžio. Tas gyvumas, atgimimas ir tai, kad turi perspektyvą šitas visas reiškinys. Dabar vėlgi tas pats rengimas buvo toksai, sakyčiau, kaip ir nelengvas dalykas, nes nors gavom ten tam tikras instrukcijas, tos bylos tokį planą ir klausimyną, bet labai aiškiai matėsi, kad tas klausimynas yra pritaikytas tokiam, na, tikrai nematerialiam visai objektui. Tai yra
kažkaip ten buvo lengva pagalvoti apie kokį tai muzikinį stilių, apie kokį nors šokį, galų galę papročius, bet kryždirbystė, kuri ėjo labai aiškus materialus daiktai ir iš viso kompleksas labai didelių dalykų, tai vienas. Kitas dalykas, kad mes pristatinėjom kaip visą Lietuvą apimantį reiškinį, ne lokalią tradiciją. Lietuvių kryždirbystė turi apimti iš tikrųjų viską ir pačius paminklus ir jų formas ir su jais susijusius papročius ir praktikas. Nes jeigu ją išskaidyti, kaip buvo kartais siūloma į tokius atskirus objektus, į to savo unikalumo ir kitoniškumo nuo kitų šalių turinčių panašias tradicijas, na, taip kažkaip tai išskysta tas jos savitumas ir yra prarandamas. Rėmėmės labai smarkiai mūsų skyriuje Alės Počiulpaitės surinkta medžiaga. Toje byloje mes padarėm tokį reprezentatyvų sąrašą žymiausių meistrų tuo metu dirbusių kryždirbystėje, įtraukdami ten iš tikrųjų dar ir skulptorius ir kalvius, tai taip prirankiojom 100 asmenų, tokį simbolinį apvalų skaičių. Paskelbimas labai paskatino vietinių įvairiausių ten kraštotyrininkų, vietinių krašto muziejų, rinkimą to, kas išlikė dar jų apylinkėse, leidinukų leidimą. Na, tradicijos išsaugojimo prasme vis dėlto tos bylos atsiradimas ir vėliau rėmimasis ją siekiant atkurti, atstatyti, išsaugoti, paskatinti, tiesiog daryti tradicinius dalykus, padėjo gerokai. Na, kaip girdėjome, Terese aiškiai išsakė, kad paskatino, padėjo įrašymas į tą sąrašą tuo metu dar vadinamą šedevru, kuris vėliau tapo pervadintas ir pavadintas reprezentatyviuoju žmonijos nematerialaus kultūros paveldo vertybių sąvadu. Ten vėliau įrašėme ir dainų šventę, bet šį kartą mes apie dainų šventę nekalbėsime, nes tikrai jai dar bus laida skirta specialiai ir turbūt ne vienoje laidoje apie šią tradiciją kalbėsime išsamiau. O štai 2008 metai tas buvo tas lūžis, pakeitimas sąrašų. Na, o grįžtant prie kryždirbystės tradicijos, tai man atrodo, tie vat poslinkiai, tie veiksmai, tos kryptis, kurios susiformavo, tikrai mums labai padėjo. Bet įdomu, ar šiandieną mes matome kažkokią tai, na, pakitusią būklę, kažkokius pagerėjimus, kokia dabar yra situacija. Tai mes pakvietėme apie tai pakalbėti Skaidrę Urbonienę, kuri šiuo metu yra viena ryškiausių, viena žymiausių kryždirbystės tradicijos tyrinėtojų. Ji ne tik skaito pranešimus tarptautinėse konferencijose, rašo straipsnius, renka ekspedicijose, bet pastaruoju metu dalyvavo tokiame labai svarbiame Lietuvos nacionalinės UNESCO komisijos sekretariato inicijuotame projekte Kryždirbystės keliai ir tikrai apvažiavo labai daug Lietuvos ir sužymėjo ir tas vietas, kurioje yra kryžių sankaupos, pavieniai kryžiai ir sužinojo apie meistrus dirbančius. Taigi, Skaidrė mums dabar, na, ir apibūdins tą situaciją, kokia ji yra dabar. Pasižiūrėkime. Kryždirbystė visada savo raidos laikotarpiu išgyvendavo ir atoslūgius ir potvinius. Tai dabar nėra gal tokio didelio pakilimo, bet vis tiek vienas kitas paminklas atsiranda, jei ne kažkokioj sankaupoj, tai užsakytas ar bendruomenės, ar kokios įstaigos. Galbūt šiek tiek rečiau dabar žmonės statosi kryžius prie namų. Paminklų įvairovė formų yra išlikusi, nors be abejo dabar visoje Lietuvoje vyrauja kryžiai. Galbūt toks vėl išskirtinesnis regionas yra Žemaitija, kur yra nemažai išlikusių senųjų paminklų, ypač koplytėlių stovinčių ant žemės. Žemaičiai meistrai taip jau tikrai labai kruopščiai stengiasi išlaikyti savo tradiciją. Truputį mažiau statoma tų gražiųjų aukštųjų stogastulpių paplitusių rytų Aukštaitijoje. Tai arba tokių gražių ažūriškais ornamentais, kiaurapjūviais puoštų koplytstulpių šiaurės Lietuvoj, o kryžiai dėja, jie jau daugmaž visoje Lietuvoje jau daug kur praradė savo regioninius bruožus, paplitę daugiausia saulinė tipo kryžiai, kurių kryžmoje
dominuoja spinduliai. Tiesa, vis dėlto rytų Aukštaitija, Utenos rajonas, Anykščių vis dėl išlaiko kryžiaus altorėlių tipą. Dar labai aktyviai vienu metu žmonės statė kryžius išnykusių sodybų ir kaimų vietose. Tai čia tokia gal irgi iš naujesnių tendencijų. Vieną norėčiau paminėti iniciatyvą gerai žinomo mūsų kryždirbio Adolfo Teresiaus. Jisai pernai kaip tik pats ryžosi šitos pandemijos akivaizdoje padirbdinti ir pastatydinti Karavyko kryžių, kuris nuo seno tradiciškai yra laikomas kaip saugotojas nuo įvairių epidemijų ir didelių nelaimių. Meistrai pripažįsta, kad ši tradicija turi tokį ir tarptautinį pripažinimą ir juos tai tarsi ir pakylėja ir paskatina. Ir beje, ne vienas paminėjo apsilankančius užsieniečius jų sodybose, jų dirbtuvėse ir besižavinčius jų darbais. Tai matome, kad ir šiandieną dar yra ką veikti ir tikrai mums reikia apie naujus veiksmus, apie naujas priemones galvoti ir tikrai įsitraukti visiems. Tiems visiems kraštams, savivaldybėms, vietovėms, kuriuose dar yra meistrų, kuriuose yra paminklų ir juos saugoti ir globoti ir restauruoti ir tikrai panaudoti įvairiems tikslams ir turizmui, ir mokymams, ir visuomenės telkimui. Taigi, kryždirbystės tradicija lai gyvuoja toliau, lai vėl ateina ta geroji banga ir mes tikrai galėsim toliau didžiuotis. Ir iš tiesų šita tradicija, kaip ir kitos tradicijos susijusios su amatais įvairiais ir tuo tautodailės menu, tai parodo, kad materialus ir nematerialus paveldas yra glaudžiai susijęs vienas su kitu ir štai kokie gražūs rezultatai, kokios puikios vertybės, kurios mums visiems yra svarbios. Ir iš tiesų, mielos kolegės, aš noriu pasakyti, kad mus stebi tikrai nemažai žiūrovų per mūsų Lietuvos nacionalinio kultūros centro Facebook'o socialinio tinklo Facebook paskyrą, tiesiogiai transliuojame ir na, iš tiesų, mes labai dėkingi, kad jūs žiūrite, palaikote, siunčiate žinutes ir mums drąsiau, nes mes tai pirmą kartą tokioj studijoj. Čiagi nauja patirtis, nauji iššūkiai ir mums kartais viena kita kokia ir techninė klaidelė gal pasitaikys, bet jau jūs tikrai mūsų suprasit, palaikysit. Jo lab, kad mes keliaujame toliau, tikiuosi, sklandžiai ir džiaugsmingai. Nes dabar jau pats metas pakalbėti apie kitą UNESCO įtrauktą mūsų vertybę, skambančią vertybę, jau skambančią ne tik Lietuvoje, o visame pasaulyje. Tai yra sutartinės mūsų polifoninės, dainos polifoninės giesmės. Ir štai iš tiesų viena iš tokių svarbiausių, rengiant paraišką ir tyrinėjant šią tradiciją ir žinoma ją puoselėjant, yra muzikologė, jau pristatyta profesorė Daiva Vyčinienė, ji taip pat ir grupės 3-4 įkūrėja, taip pat mūsų visų mokytoja, kaip teisingai giedoti sutartines. Na ir prieš kalbantis iš tiesų norėtume jums, mėly žiūrovai, pasiūlyti pasižiūrėti, kaip tik grupės 3-4 įgėdota sutartinę Dūno upė, tai bus fragmentas sudėtas į gražų vaizdo klipą, kurio autoriai yra Audronė Žilinskienė, o taip pat prisidėjo ir Gvidas Koviera. Taigi pasižiūrėkime. Audronė yra mūsų gėdotoja. O kaip puiku, tai Audronė linkėjimai ir žiūrim šį gražų vaizdo klipą. Dūno, Dūno upė, Dūno Dūno upelį, Dūno upelį, Dūno upelį,
sutartinės į reprezentatyvų UNESCO nematerialaus kultūros paveldo vertybių sąvadą buvo įrašytos 2010 metais. Bet tuo metu tikrai ta tradicija gyvavo visą vertį gyvenimą ir ne tik folkloro terpėje, bet ir profesionaliosios kultūros terpėje. Ir kodėl mes galvojom, kad reikia, kad ir tarptautiniu mastu būtų išgirsta ir būtent pateikti tą paraišką UNESCO? Taip, sutartinės jau nuo 70-mečio, nuo Mataičio teatro, pradėjo gyvuoti sėkmingai miestuose ir vis tokia kylančia banga viskas vyko, tas sutartinių judėjimas. Vis daugiau atsirasdavo grupelių folkloro ansambliuose, tačiau na, kaip, tai ir buvo tokių tarsi pavienių grupių savastis, tarkim, vienas daugiau gėdodavo, kitos mažiau, tik tai smagumo dėliai, o kad jos taptų visos Lietuvos vertybė, visos Lietuvos tapatybės dalimi, ir juo labiau, kad išgarsėtų užsienyje, tai tikrai labai reikėjo tą tarptautinio pripažinimo. Ir aišku, kad tas įtraukimas į UNESCO sąrašą, tai ir suteikė visą tą erdvę ir didžiavimas visiems tiems žmonėms, kurie užsiima sutartinių gėdojimo. Nes mums tos sutartinės tikrai nepaprastos ir pasidalinti su visu pasauliu, tai, man rodos, buvo tikrai labai svarbu. Tikrai, ir dabar pasidalinimas pritraukia labai daug ir studentų, ir man pačiai tenka mokyti įvairiausius muzikantus atvykusius iš Korėjos, Japonijos, Vokietijos, iš visokiausių šalių. Visi atsidūrė Lietuvoje, nori patirti, kasgi yra ta mūsų nacionalinė vertybė, kuo mes taip didžiuojamės. Ir iš tiesų lieka labai patenkinti savo tą bet partiją. Iš ties, Daiva, noriu paklausti, bet ar, sakykime, atvažiavęs užsienietis ar užsienio grupė, rastų, kur nuvažiuoti, nuvykti ar nueiti, išgirsti atliekamą gyvai, atliekamą sutartinę ir ją išmokti. Ar yra nuolat veikiančių sutartinių grupių ar kažkokių klubų, kur galima na, susitarus įsilieti, išbandyti? Manau, kad tikrai taip. Yra nemažai tokių židinių, galima sakyti, Lietuvoje, net ir ne pačioje Aukštaitijoje. Pavyzdžiui, Kaune sėkmingai veikia sutartinių gėdotojų klubas Lauros Lukenskienės vadovaujamas. O jau pačiame regione Aukštaitijos tai yra nemažai tokių vietų ir Rokiškyje, ir Kupiškyje, ir Biržose ypatingai, paskui kalbėsim dar apie tą tradiciją. Na ir tokios likti dar autentiško gėdojimo liekanos yra Švenčionių krašte, tai yra Lazdinių Adutiškio etnografinis ansamblis, kur dar gėdojo bobutės pačios, žinančios tas giesmes iš savo jaunystės, iš vaikystės. Taip kad čia būtų ko gero toks dar autentiškiausias variantas. O susitarus, manau, nesudėtinga būtų tikrai. Bet jeigu šiek tiek dar grįžtant atgal į tos 2010-osius, vis tas paraiškos rengimas toks yra, nu, tarsi keli problemų, tarkim, ir šiandien, ar ne, jeigu kas nori į mūsų sąvadą lietuviškai įsirašyti, arba jo labiau jau galvojant apie kitas vertybės, jau galvojame apie jas, kurias pasiūlysime UNESCO. Tai ar buvo kažkokių sunkumų ir kažkoks kitas požiūris galbūt buvo reikalingas, kad mes suprastumėm ir ką pasakyti, kaip pateikti tą vertybę, kaip kad ją pažintų ir atitiktų tos reikalavimus UNESCO. Na tai, ko gero, sudėtingiausia buvo iškrapštyti, kaip sakant, tas visas bendruomenės, kad pasirodytų, kad jos tikrai pasiryžusios tęsti, puoselėti tas tradicijas. Toliau buvo tam tikrų sudėtingumų ir apibūdinant pačias sutartinės. Mes teigiam, kad tai ritualinės giesmės, dar kažkas reikėjo įrodyti, kodėl mes taip vadiname. Žodžiu, tikrai nemažai buvo tokių visokiausių nu, papildomų rūpesčių, kad gražiai tą tradiciją pateikti. Ir dar vienas dalykas, mes norėjom atspindėti visą sutartinių įvairovę ir tai tarsi ne visiškai atitinka pavadinimą. Vadinasi sutartinės daugiabalsės dainos. O iš tiesų apima ir visą instrumentiką, ir šokamąsias sutartinės, nes tai yra toks daugialypis menas apimantis visas rytis. Tikrai, kad daugialypis, tikrai dėl to jisai ypač vertingas. Ir tas parodymas tikrai visoms kitoms tradicijoms, visoms kitoms tautoms buvo turbūt svarbus ir mums patiems. Ką mes išsinešėme iš to paraiškos rengimo kokią įtaką tai padarė, tas įrašymas? Na, taip, kai kurie žmonės iš karto teiraujasi apie materialinę kažkokią tai raišką.
ar nuo to kažkas geriau, ar jūs kažkas tai remia ir taip toliau. Bet galbūt ne tiek svarbu ta materialus toks paskatinimas, kiek iš tikrųjų tiem visiems žmonėms puoselėjantiems sutartines atsirado tikrai nepaprastas toks didžiavimosi jausmas. Iš tikrųjų ta visa bendruomenė susirenka kas metai keletą tokių renginių, pavyzdžiui, Aukštaitijos regione vykdoma sutarjela šventė, kur visi tikrai išsipuošia nuo ryto iki vakaro įvairiausiose aplinkose ir salėse ir ant piliakalnių ir prie upių gieda sutartines. Festivalyje skamba kankliai, mes turime net keletą dabar renginių, yra specialūs vakarai uždarose patalpose, yra sugalvotas toksai sutartinių takas, kur vėlgi kviečiam dalyvauti įvairiausio lygio, įvairiausios patirties grupės, nuo pačių tokių geriausių iki vos pradedančių, nei viena neignoruojama. Visi tikrai mielai prisijungia ir didžiuojasi, kad priklauso šitai jau vis didėjančiai sutartinių bendruomeniai. Tikrai tai išaugusi bendruomenė labai svarbi, kaip susitelkimas tam tikros tos visuomenės dalies, kuriai tie dalykai įdomus, svarbus, kurie atranda net ir šiandien svarbius dalykus. Tiesa, tam šia laikiniam gyvenime sutartinių tam tikrus aspektus, apie kuriuos turbūt Daiva jūs pasakysit, bet po to įrašymo, kas man labiausiai krito į akis, kad labai buvo daug mokymų. Ir toks tikrai didžiulis buvo poreikis, ypač tuose vietovėse, kurios ilgiausiai išlaikė tradicijas, kokiam Ukmergės rajone, Kupiškyje, Švenčionių, gal ir dar daugiau buvo, net ir Pasvalys, kur tarsi nelabai tas tradicijos buvo užrašytos, ar nemažai jų gal ten išlikė, bet visi norėjo išmokti ir tikrai gilinosi tą dalyką. Taip, iš tiesų ir smagu labai, kad tokie vyko ir neformalūs mokymai, ne tai, kad ten ar mane pasikviečia, ar kažkokį kitą lektorių ir kokioj nors ten kultūros namų salėje mokomės, bet atsirado labai gražių iniciatyvų, tokių stovyklų, pavyzdžiui, Ukmergės rajone sutartinių darnos stovykla jaunimui, mokiniams, kur vyko net keletą metų, arba švenčioniškiai sumanė tokį irgi etno kelią tokį per mokyklas, kur dalyvavo ir kelios sutartinių gėdotojų grupės, ir Lazdinių Adutiškio ansamblis, žodžiu, parodant ir tą autentiškumą, ir kitokią tasą. Žodžiu, tikrai, tikrai labai daug tokių mokymo, perėmimo, gražių iniciatyvų. Ir išleista ta proga buvo ir keletą leidinių, ir patiešę prisidėjau su įrašais. Tikrai visą tai prisidėjo nebejotinai prie sklaidos. O Daiva, sakykit, man atrodo, kad iš tikrųjų ne tik tom bendruomenėm jau būrys gausėja vis ir tai džiugu, bet ir įvairiems kūrėjams, ypatingai jaunimui, kurie galbūt anksčiau ir nesidomėjo mūsų tradicinę muziką, bet sutartinės padarė poveikį, patraukė savo kažkokiu ypatingumu, senoviniu skambesiu ir tikrai randas ir naujų įvairiausių tokių kūrybingų projektų, ar ne taip? Taip, tikrai taip. Ir irgi atsiranda derinių su įvairiausio tipo, įvairiausių žanrų muzika, galima prisiminti ir elektroninės muzikos projektus, čia ir Saulius Pindijo amžinatilsi, ir kiti, žodžiu, ir tokios liktai ir lengvosios muzikos žanras, galima paminėti ir sutartinių patį Rimšos ir Paulauskio inicijuotą, ir daug tikrai visokiausių projektų, kur netgi bandoma derinti ne tik skirtingus muzikos žanrus, bet ir skirtingas kultūras, pavyzdžiui, sutartines ir Azerbaidžiano mugamą, arba sutartines ir flamenko, tokias liktai svetimas visai kultūras, labai tolimas ir kaip tik jas derinant ir išriškėja tuo abiejų kultūrų savitumai. Taip kad tikrai labai daug jaunimo tiesiog anksčiau nesidomėjusio folkloru, būtent per sutartines įsitraukia į folkloro pažinimą, galima sakyti. Ir patys bando kažką daryti. Puikus būdas aktualizuoti. Tai lyg ir kalbam jau apie tai, kokį poveikį padarė, kokios tendencijos dabar vyksta, o gal dar galim paminėti ir daugiau tokių dalykų, kas šiandieną, kokios naujienas, kokios dar naujos tendencijos, galbūt ne tik kas yra teigiama, bet galbūt ir kažkokių grėsmingesnių dalykų matome, o gal tiesiog viskas kaip vyksta, taip ir turi vykti. Na, čia turbūt vėliau tik tai galėsim pasakyti, kas iš tų dalykų labai tokie teigiami, kas galbūt labiau neigiami. Tiesiog vyksta tokie įdomus dalykai, pavyzdžiui, atsirado toks naujas reiškinys kaip sutartinių ratai.
Iš tiesų, kartais netgi patys tie mokymai, kvietimas mokytis sutartinių tiesiog ir vadinamas. Ateikite, dalyvaukite, įsitraukite į sutartinių ratą. Tai reiškia, kad vienas žmogus moko, o kartais netgi dabar ir per Zoomą, ir per kitas priemonės visi mokosi, arba tiesiog susirenka visiškai nepatyrę žmonės, stoja į tą didelį ratą ir mokosi. Tačiau to rato yra ir kitokių, žodžiu, reiškinių. Tai, kaip aš minėjau, tą didžiąją sutartinių bendruomenę, tai kai vyksta koks nors renginys, jo pabaigoje mes visi sustojame į tą bendrą ratą, tarsi pasidžiaugdami tą bendrystę per sutartines. Tai va toks įdomus labai reiškinys. Aišku, jisai truputėlį galbūt išstumia tą seną įgėdojimą mažomis grupelėmis, po 2, 3, 4, ir ten nelieka tų subtilumų, visokių balso susidaužimo, vingelių, visokių variantiškumo, bet jisai yra šios dienos, tokia galima sakyti, sutartinininkų jėga, tokia bendrystės išraiškos forma. Tai tas aspektas tikrai irgi svarbus, man atrodo, nemažiau. Tai galbūt iš to didelio rato, iš tos didelės bendruomenės žmonės nueis ir į tas subtilesnes, tas mažas grupelės labiau įsigilins, galbūt mokysis tų sutartinių. Bet tikrai manau, kad jauni žmonės jaučia tą galę, tą jėgą sutartinių ir todėl jiems yra svarbu ir todėl su tais bičiuliais jiems norisi susiburti. Bet man rūpėtų turbūt, kaip sakant, toks dalykas labiausiai bene tose vietose, kur sutartinės ilgiausiai išlikusios, kuriuose daugiausiai medžiagos užrašyta, tie regionai, ar jie geba išnaudoti tą savo turimą paveldą ir savo tą tapatybės pareiškimą per sutartinės? Taip, iš tikrųjų, tai čia labai, labai svarbus klausimas, nes mes taip apibendrintai sakom sutartinės, tačiau tame visame plote Šiaurės ir Rytų Aukštaitijos yra labai daug skirtumo. Tai pavyzdžiui, kaip dangus ir žemė skiriasi mano minėta Švenčionių Adutiškio giedojimo tradicija, kur net anksčiau nevadindavo šitų giesmų sutartinėmis. Sakydavo keturinės, ciutelas ir panašiai. Nuo, pavyzdžiui, nuo šiaurinio taško, nuo Biržų, kur yra visa sankaupa ir giedamų, ir šokamų, kankliuojamų, pučiamų įvairiais instrumentais sutartinių. Ir jos yra tos tokios susikapojančios, susikertančios, kur ypatingai svarbu tas balsų sumušimas. Jos yra visiškai kitokios, todėl natūralu, kad išsiskiria tame visame plote tam tikros unikalios vietinės tradicijos. Ir jos yra svarbios būtent to krašto žmonėms, nes labai svarbu yra, kaip sakant, autentiškai tą tarmę giedoti. Taip kaip gėda, tarkim, biržiečiai arba kupiškėnai arba ukmergiškiai, niekas taip negėda ir tik jie gali puoselėti savo krašto sutartinės. Taip kad labai būtų smagu, kad visame tame sutartinio lauke dar išiškėtų ir tokios smulkesnės vietinės tradicijos. Ir nebūtų tikrai pamirštos tos ypatybės, tos savybės ir tas grožis, ta įvairovė, kur tas nematerialus kultūros paveldas yra labai svarbu, kad jisai būtent išryškina tą įvairovę per tokius mažus segmentus, per didesnius segmentus, bet mes visur matome, kokia skirtinga ta kultūra. Iš tiesų, ir stovintame bendrame sutartinių rate, jau gali išgirsti tas visas įvairovės ir tuos skirtumus. Na ir tai įvertino, suprato Pabiržės tautinės kultūros draugija, kuri ir pateikė paraišką Lietuvos nematerialaus kultūros paveldo vertybių sąvadui. Na, iš tiesų, ten atskleisdami, kuo puikiausiai atskleisdami ir Biržų krašto sutartinių tradicijos istoriją, raidą ir parodydami, kaip dabar, šiandien yra ta tradicija praktikuojama, gerbiama, skleidžiama. Na, ir mes netrukus ir pamatysim, išgirsim fragmentėlį, bet prieš tai aš manau, kad mes jau tą tarptautinį kontekstą visai taip gražiai ir nemažai palietėme, galėsime pereiti prie jau mūsų Lietuvos vertybių. Prieš tai, dar padarydamos, mes norime suaktyvinti jūs. Jūs tikrai mus sveikinat, siunčiat gražias žinutes, bet taip pat nepamirškit, kad galite pasidalinti ir savo įspūdžiais ir užduoti klausimą. Visą tai darykite socialinio tinklo Facebook susirašinėjimo laukelyje.
O štai dar jeigu norite laimėti ir mūsų prizą, tai yra leidinėlis, kompaktinė plokštelė ir sutartinės, o taip pat ir sąvado užrašų knygutė bei rašiklis, toks gražus rinkinėlis atiteks tam mūsų klausytojui ir žiūrovui, kuris pirmasis teisingai atsakys į klausimą. O klausimą paruošėme tokį. Kurio etnografinio regiono vertybių Lietuvos nematerialaus kultūros paveldo vertybių savade yra daugiausiai? Prašytume nurodyti ne tik regioną, o ir išvardinti bent tris vertybės. Štai tokia užduotėlė tiems aktyviesiems, lauksim, seksim. Ir nepamirškite, jog rašyti reikia į susirašinėjimo laukelį. Na, o mes dabar pasižiūrėkim ir pasiklausykim autentiškų ir šiandien užfiksuotų Biržų krašto sutartinių tradicijos garsų. Šiuo kart tradiciniais senaisiais instrumentais atliekamų. Pasižiūrėkim. Primenu, jog Lietuvos nacionalinis kultūros centras mini 80-metį ir rengia tinklalaidžių ciklą pokalbį prie Vilnelės. Šiandien kalbame apie nematerialų kultūros paveldą. Kviečiame jūs aktyviai stebėti mus, dalyvauti, rašyti savo įspūdžius, galbūt klausimus, o ir atsakymus į klausimą, kurį pakartosiu. Iš kokio etnografinio regiono vertybių turime daugiausia mūsų Lietuvos nematerialaus kultūros paveldo savade. Prašome įvardinti ir regioną, ir bent tris vertybės. Taigi rašykite socialinio tinklo, Facebook, susirašinėjimų laukeliuose atsakymus, o mes jau seksime ir gaudysime tą pirmąjį. Na, apie mūsų savadą dabar jau taip vida. Na, pabandykim visos bendromis jėgomis, kadangi visos dalyvaujame, Daiva yra komisijos pirmininkė, mes čia tokios darbščiosios bitelės, yra ir mūsų kolegė, kurią irgi pamatysime šiandieną, Skirmantė Ramoškaitė, kuri irgi labai nuoširdžiai prisideda ir tikrai tas sąvadas turtėja. Na, turbūt reikia pasakyti, kad UNESCO kaip instrumentą sąvadą inventorių laiko vienu iš svarbiausių. Bet vėlgi, na, pasakykime savo tiesiai, kad visas tas paveldas yra svarbus. Ar jis įrašytas, ar jis neįrašytas. Mes tikrai turime suprasti, kad tai, ką paveldėjome, kas yra karta iš kartos perduota, kas yra mūsų krašte užgimę, mums yra svarbu ir mes tą tarsi įsipareigoję esame išsaugoti ir parodyti. Ir visi, ne kažkokios valstybinės įstaigos, ne mokslo įstaigos, arba ne tik jos, o tikrai kiekvienas žmogus, kiekviena bendruomenė. Ir tada tikrai mes pajusime didžiulį džiaugsmą turėdami tokius sąvadus, turėdami tas vertybės ir jas puoselėdami. Na, sąvadas yra vis dėlto irgi svarbus dalykas. Po
konvencijos paskelbimo gan ilgokai čia mes sukomės ratu, visai bandėm tą savadą įsteigti, kurti, bet ačiū Dievui, pagaliau 2017 metais jis pradėjo veikti, pradėjo gyvuoti. Ir šiandien mes jau turime 39 vertybės, gražiausiai įrašytas į tą savadą, laukia ir daugiau ir tikiuosi, kad tikrai tas savadas plėsis, tai nebus ta riba užbraukta, o tų vertybių vis daugiau ir daugiau atsiras. Tai pasikalbėkim dabar apie iš tikrųjų, kokią reikšmę mums turi tas savadas. Na, aš galbūt pirmiausia išskirčiau tai, kad iš to masyvo įvairių tradicijų, kurios tarsi mums brangios, bet nežinom tada už ko nusitverti, už ko nusigriebti, tai savadas parodo kažkokias konkrečias vertybės. Daiva, ir kaip komisijos pirmininkė, galbūt net ir kaip visuomenės atstovė, ar tu matai jau tą savado kažkokią tai įtaką, kažkokią vertę? Matau ir tikrai matosi, kaip žmonės, kurie jau yra įtraukti į tą savadą, su kokiu džiaugsmu jie atvyksta į rotušę ar į kitą kažkokią aplinką, atsiimti to sertifikato ir kaip džiaugiasi visa bendruomenė, kaip juos sveikina visi vietos žmonės. Tai tikrai labai, labai, labai svarbu. Na, iš tiesų, tai aš galvoju, kad čia maždaug panašiai kaip ir gyvenime. Juk kiekvienas žmogus nori būti kažkuo tai individualus, kažkuo tai išsiskirti ir kažkokiu tai rūbu gal ir šukuosena, nenori būti ta pilka masė. Tai ir tie žmonės, kurie bendruomenė, kurie, kaip sakant, nori kažkuo tai išsiskirti, jie pradeda ieškoti savo terpiai, savo kaime ar miestelėje kažkokių tokių vertybių, kurie juos išskirtų, kur galėtų jie didžiuotis ir kartu nepamiršti. Tai vat, šitas aspektas yra labai labai svarbus ir aš manau, kad jisai pradeda veikti. Kad tiesiog iš tikrųjų žmonės supranta tą kažkokios smulkaus dalyko iškėlimą ir jo tolimesnę tąsą. Ir iš tiesų, va, gerbiama Daiva paminėjo smulkaus dalyko. Juk kartais, na, iš tiesų gauname paraišką ir pristatymą tokios, atrodytų, nedidelės apriepties tradicijos, bet ji tokia įdomi, tokia unikali, o ją plėtojanti ir puoselėjanti bendruomenė yra tokia aktyvi ir įsitikinusi, kad tai yra jos vertybė, tai yra to krašto tapatybės ženklas, kurį kaip vėliava iškėlęs tas kraštas neša. Ir iš tiesų tai labai džiugina. O dalis vertybių yra galbūt bendros visai Lietuvai. Turime net ir tautinių bendryjų pasiūlytų, yra 4 vertybės įtrauktos. Tai man atrodo, kad tas sąrašas yra toks daug aspektų apriepiantis visiems mums brangus, bet net ir nepatekusi arba kol kas dar rengiama pristatyti, na, tradiciją, jinai iš tiesų irgi yra brangi mums visiems ir jas reikia visas puoselėti ir plėtoti, o į savadą patekusi tarsi įprasminimas visos ir veiklos ir tokia pagarba graži ir bendruomeniai, ar ne taip? Na, čia reiktų dar truputį gal pasakyti, kad mes patys kartais komisijos nariai susiduriam su tokiom problemėlėm ir negi patys ginčijamės, ar tai gali būti tradicija bendra kažkokiam regionui ar net visai Lietuvai, ar vis dėlto palikti vietinė kažkokia tai tradicija, nes jis turi kažkokius tai savo ypatumus. Ir štai ginčijomės ir dėl velykinių būgno, ar tai tik aukštaičių, ar žemaičių, ir pasirodo ir dabar ten tos bendruomenės truputėlį gal ir pyksta, kad jas tik vadoklių. Taip, kad tik vadoklių, nors žinom, kad daug kur yra. Ir taip dažnai atsitinka ir dėl poledininės žuklės įvairių būdų, ir kiekviena bendruomenė įsitikinus, kad ne, pas mus kitaip, pas mus ten su bobom ir žodžiu, visokiais kitokiais būdais, žodžiu, kad tikrai, kaip sakant, mes irgi turim nemažai problemų. Arba dar būna, kad žmonės turi gerą labai tradiciją, bet nelabai moka prašyti. Ir tada, tarkim, tenka atidėti tą laikotarpį, pasiūlyti dar padirbėti, nors pati tradicija nekelia jokių abejonių, kad jis turėtų būti savade. Bet turime puikių specialistų ir konsultantų, kurie padeda ir pagelbsti, ir tas paraiška tada stiprėja. Kadangi mes tikrai nespėsim čia visų paminėti ir to, ką galbūt tikslo neturime, tai norime, kad pasižiūrėtumėm bent jau siužetus, kuriuos esame paruošę, tokias tarsi vinjetės neilgas, kuriuose tikrai visas tradicijos mūsų bus pamatytos ir tikrai žiūrėkite, o mes kalbėkimės toliau ir galvoju, kiek va čia yra svarbu akcentuoti, kad tai yra paveldas.
Na, aš kai sakau paveldas, tai man vis dėlto pirmiausia, man pačiai, nežinau kaip kolegiam ir kaip ten pagal konvencijos reikalavimus, man paveldas tai yra kuo senesni dalykai, kuo archaiškesni, kuo gilumą tą tokią jie turi didesnę. Nu, tai todėl sutartinės atrodo mums tokios svarbios. Todėl ir kitos, ar papročių tradicijos, ar muzikavimo tradicijos. O vis dėlto čia galima galvoti ir truputėlį apie jaunesnės, apie naujesnės. Kaip UNESCO konvencija apibrėžia, kad svarbu, kad bendruomenė jos būtų svarbios. Bet žodis paveldas, nepamirškim šito, ir tikrai tas karta iš kartos perdavimas, man atrodo, yra toks vien reikšmingas akcentas, tiesa? Vienas iš svarbiausių, taip, tradicija ir gyvuoja perdavimo iš kartos į kartą, žodinių, šiais laikais jau ir kitokiais būdais, bet svarbu, kad tai būtų iš tiesų ir šeimose, ir bendruomenėse gyva. Na, aš manyčiau, kad ir kai kurios primirštos tradicijos gali būti net ir nedidelės bendruomenės ar būrelio žmonių atgaivintos, jeigu bendruomenė primiršo jų svarbą, kodėlgi ne. Na, o tos naujesnės tradicijos jos irgi gali rasti savo vietą. Tiesiog svarbu atitikti tą nematerialaus kultūros paveldo, na, suvokimą, sampratą ir kad bendruomenė tikrai įvertintų, kad jai būtų svarbu. Na, trumpai tai perbėgdamos, prisiminkim, kokios tos raiškos formos galimos. Tai mums turbūt aiškiausi dalykai, kas muzikiniai. Muzikiniai dalykai, kurie jau tikrai nuo seno gyvavo įvairiuose regionuose ir juos tikrai mes jau žinojom netgi ir galėjom paraginti kai kurias bendruomenės, gal kai kurie nedryso, kai kuriem tai atrodė savaime aiškus dalykas, kad jie tiesiog dainuoja ir tiek, ar muzikuoja. Na, bet ne tik tai, tai iš tiesų ir šventės, ir papročiai, ir apeigos įvairios, turime tokį visą gražų blokelį ir beje jų daugiausia dabar yra mūsų sąraše net 16 ir tai matyti irgi yra svarbu ir kiekvienoje vos ne šventėje ir to folkloro atsiranda ir to žodinio paveldo, o štai dėl žodinių tradicijų ir jų raiškos formų, tai kol kas pasiūlymų negauname tokių ir paraiškų, tokių labai aiškių, tvirtai pateiktų su formu. Mūluotų, labai laukiam, turim tik vieną tradiciją kol kas. Tik vietovardžių vartojimas ir tikrai ta, irgi čia buvo vienas iš ginčių, ar tai yra šiai savokai atitinkantis reiškinys ar ne, bet kažkaip mums tikrai pavyko išsiaiškinti, kad tai yra kūryba, kad tai yra žmonių vis dėlto mąstymo, gyvenimo būdo ir visokie kiti atspindžiai, kurie yra ypatingai seni, tai kaip į juos neatkreipdėmės. Ir tas visas procesas ir visi būdai, kaip tą tradiciją išsaugoti, kaip būtent atminti vietovardžius, būtent tie, kurie išnykia, kurie benykstantys yra, kaip tiesiog toje žodinėje tradicijoje jie reiškiasi. Reikėjo tikrai rodyti, kad tai yra ir mūsų sąmonės dalis, mūsų mitologijos, mūsų pasaulėžiūros. Tai yra labai susiję, tiesiog gyvensena visą atsispindi ten. Tai nėra vien tik tai nu, tokie kalbininkų, kaip sakant, objektas, bet gerai, kad buvo suprasta ir priimta. Tikrai labai, labai džiaugiamės dėl to. Na, ūkinės veiklos. Irgi neturim kažkiek labai daug pasiūlymų, bet yra žvejai kažkaip aktyvus, galim pastebėti. Ir gintaro rinkėjai. Gintaro rinkėjai dar nepasiryžo kažkodėl tai pateikti iki galo bylos. Bet jau bandymų yra. Bet jau bandymų yra. Kulinarinio paveldo po truputėlį, ar ne? Kulinarinis paveldas, man atrodo, taps labai populiarią sritimi. Jau vis daugėja. Visi sako, kad tai ilgiausiai išlaikomas. Žmonės savo šeimose ilgiausiai tos dalykus atsimena iš visų, tarkim, paveldo dalykų. Neturim pasaulėžiūros visai. Tai yra tikrai, na, turbūt sudėtingiausiai aprašomas, ko gero dalykas, bet turim nepamiršti, kad, man atrodo, kad nuo pasaulėžiūros viskas prasideda. Kaip aš mastau, kaip aš matau pasaulį, ką aš noriu jame išryškinti, kaip aš elgiuosi. Viskas, kaip sakant, čia yra pamatas, o paskui jau visos išraiškos formos. Dar atsiprašau, nepamirškim dar sporto. Na, žinoma, daug, na, sportą jau ir turim, iš tikrųjų, ir yra gal puiki proga, na, pakalbėti apie tai, kaip pačios bendruomenės atsiranda tiesiog, atrodo lyg ir iš niekur, bet matytas niekur yra mūsų tiesiog nežinojimas, ar dar kol kas neturėjimas galimybių visą ką aprėpti, bet štai lietuviškos ristynės, tai yra ir federacija, kuri pati pasiūlė, pateikė ir dabar tiesiog siekia ir etnos sporto įrašymo į apskritai visą sporto
sistemą, į įstatymus ir visus kitus teisės aktus ir į mokyklos, ūkdymo mokyklose programas ir taip toliau. Ir daugiau tokių aktyvių bendruomenių. Beje, apie tą tapatybę ženklą mes čia irgi vat kalbam, tai tikrai kai kurie miestai tikrai labai na, į tą atkreipia didelį dėmesį. Tarkim, mūsų bičiuliai Klaipėdoje, tai etninės kultūros centras jau daug metų, žinoma, tas tradicijos puoselėje, bet jie ir žino, ką pateikti, kaip pateikti, suteikia jėgas, numato įvairias tas išsaugojimo priemonės ir štai dabar ir delmonai mažosios Lietuvos, ir lietuvininkų dainavimo tradicija. Ir tai yra tapę tarsi vizitinė kortelė, ką jau bekalbėti apie mažąją Lietuvą, kur ir vėtrungės, ir tas stintų bumbinimas, na, iš tikrųjų randa. Ir dar vienas dabar, na, tokia šviežiausia mūsų žinia, vidu, taip, apie Vilniaus rajoną. Tikrai mes bendravome su Vilniaus rajono savivaldybe ir su verbų ryšėjomis ir mus tiesiog nustebino ir baisiai nudžiugino. Ta žinia, kad būtent Vilniaus rajono savivaldybė savo logotipui pasirinko grafinį verbų pavaizdavimą. Tai štai, Klaipėda buvo kas su vėtrungėm, tas mažosios Lietuvos kraštas, o Vilniaus kraštas, Vilniaus savivaldybė irgi gebės tą parodyti. Tai tiesiog visiems siūlome panašiai elgtis. Mes truputėlį užsiminėm apie regionus. Ir čia neišduosim to viso ko, kad negalėtumėt atspėti greitai į klausimus, bet, na, aš vis tiek galvoju, galbūt bus akstinas pasitempti, pavyzdžiui, su valkiečiams. Nu, tai tik viena vertybė. Žemaičiai irgi Žemaičiai galėtų suskupti. Nu, jie gal lėtesni, bet tikrai, man atrodo, ruošiasi. Žemaičiai užsiėmė pačią tradiciją, kad viskas vyktų, kad dainos skambėtų, kad ten akmenys skaldytų, kas ten dar, kad žemaičių ten tarmės konkursai būknai, vyktų. Būknai, kad grėustų dalykų. Taip, ir jiems ten, nu, nebėra laiko jau tais, žodžiu, popieriais, bet, nu, šiek tiek verta pasistengti. Aišku, reikia norėti pirmiausia suprasti, kad tai svarbu. Nu ir tam tikras procesas yra vida, nežinau, gal jis gazdina ar negazdina, bet pradėkim nuo to, kad kaip vyksta tas įrašymas, ar ne? Sąvadas yra nesibaigintis procesas ir reikalas, žodžiu, mes įpildom kas metai. Tai metų pradžioje, žodžiu, paskelbė jau tas praeisiais metais įrašytas vertybės, pakviečiame teikti pasiūlymus, na, naujus pasiūlymus arba jau ir paraiškas tiem pasiūlymam, su kuriais jau esame mes susipažinę, kartais ir aptarę, visi gražiai išdiskutavę. Ir tuomet metų pabaigoje jau teikiamos paraiškos. Paraiškų projektus galima padėti. Pasikonsultuoti, visada mes pasiryžę pagelbėti ir iš tiesų kreipkitės. Na, o metų pabaigoje komisija svarsto, sprendžia ir kitų metų pradžią pradedame džiugę žinę jau paskelbimu ir įrašymu. Taip pat ir iškilmės organizuojame tam, kad na, įrašytume, paskelbtume, paviešintume. Na, man iš tikrųjų džiugu yra, kad ir mūsų kaimynai tuos sąvadus rengia. O kodėl kalbu apie tai? Mes puikiai bendraujam, bendradarbiaujame, na, visų pirma, su Latvija, taip pat Estija. Mūsų stebi ir kolegos iš Latvijos siunčia linkėjimus mums. Labdien iš Latvijos, taip parašyta. Labdien. Tai tikrai miela labai. Ir gal jau čia, kaip sakant, visų tų detalių neatskleisdami, nes, manau, ne vieną kartą dar susitiksime, bet norėčiau, kad mes kažkaip pabandytumėm visos apibendrinti, ką mum kiekvienai reiškia tos vertybės ir galbūt ką mūsų visuomeniai, bendruomenėms tai galėtų reikšti, ko galbūt jie dar patys nesuvokia, kokią tai naudą gali atnešti joms. Daiva. Labai sudėtingas filosofinis klausimas. Iš tiesų, tai kažkaip natūraliai, kai kurios vertybės tampa tavo dalimi. Pavyzdžiui, man tokiomis tapo sutartinės. Aš neįsivaizduoju gyvenimo be jų ir tai yra man ir dvasinė atspirtis, ir bendravimo būdas, ir noras mokyti kitus, ir skleisti po pasaulį, ir taip toliau, taip toliau. Tai aš manau, kad kiekvienas mūsų galbūt galėtų rasti tokį ypatingai brangų jam ir jo šeimai, jo bendruomeniai kažkokį tai dalyką ir tiesiog susitapatinti su juo, tai ir turėtų tiesiog ir širdžiai mielą dalyką ir visai tautai ir bendruomeniai.
Na, Daiva rado sutartines, bet ne tik, kad rado, ji pati yra, na, tikra aukštai, te turi tvirtas šaknis ir pagrindą. Na, o aš tuo tarpu, na, tą žemaičių dainuojamą tradiciją ir visą ką, ir folklorą žemaičių irgi radau, taip pačioj Žemaitijoje, iš savo tarsi namų, iš savo krašto atsinešiau. Ir labai džiugu, kad ir tą bendruomenę per kažkiek metų subūriau tokią, kad galime džiaugtis tuo ir na, jau pagrindą po kojomis ir tuomet tau pačiam, tavo šeimai, tavo bendruomeniai, tavo bičiuliam yra tvirčiau ant šio žemės stovėti. Ir žino, tiesą pasakius, man atrodo, kad tie žmonės, kurie savo gyvenimą bent dalimi susiję su etninė kultūra, su nematerialių kultūros paveldu, su tradicijomis, jie yra tikrai laimingi. Na, jei apie mane kalbėti, aš galbūt sakyčiau, kad man tam tikrus suvokimus suformavo. Pirmiausia, buvimas ekspedicijose, o paskui kažkoks atrastas ryšys su savo gimene, su savo šeima, su savo močiute, kuri pasirodo irgi moka labai daug dainų, visokių papročių žino. Ir taiga tu suvoki, kad tu nesi tam bėgime laiko, nesi toj nuolatiniai tokioj tėkmėjai, bet esi tarsi kažkokioj kitoj dimensijoj, bendraudamas su pateikėjais. Tu gauni tikrai tą patirtį to laiko, tokio, na, tokio pjūvio, tiesa, tokios gelmės laiko. Ir tas labai žmogų, man atrodo, irgi praturtina. O žinoma, ir su vaikais, ir šeimoje, visos tos tradicijos yra branginamos. Bet man atrodo, kad pačios bendruomenės, žmonės gyvenantis, tai jeigu jie užsikabina, randa tas vertybės, tai kaip jiems yra gera gyventi? Jie prisiriša prie savo tėvynės, niekur jiems nereikės tada bėgti. Jie turi savo veiklas, jie turi bendraminčius, jie gali iš tiesų tą savo gyvenimą praturtinti pačiais vertingiausiais, pačiais įdomiausiais įspūdžiais, veiklomis, žodžiu, viso kuo. Ir mes tada tikrai tą Lietuvą turim tokią laimingą. O ir turizmas, ir galbūt kažkokia tikrai net ekonominė nauda gali ateiti. Tik reikia sugebėti ją pastebėti, paimti ir, na, ir tiesiog išnaudoti, tiesa. O jeigu pasirodo, kad tu vienas nepajėgi, kad kažko nesupranti, taigi ieškok bendraminčių, suburk savo bendruomenę ir visą, kas daug lengviau bus. Šiais laikais tos senosios tradicijos vėl yra labai aktualios dėl to, kad mes turim tą savo tvarų požiūrį į aplinką. Tarsi iš naujo suvokti. O tenais, tose senose tradicijose, visa tai buvo. Ta pagarba ir gamtai, ir žemėjai, ir aplinkai, ir žmogui. Ne išnaudojimas, ne valgymas visko iš eilės, nevartojimas, bet tikrai toks gražus santykis. Tai štai čia, man atrodo, yra labai svarbu. Turėkim tą, saugokim tą. Na, tas gražus santykis visų mūsų yra bendra vertybė ir šiandien mes tuo daliname su jumis, mėlieji. Iš tiesų apie viską nepakalbėsim, visų vertybių nepristatysim, su jomis galite susipažinti tinklapyje savadas.lnkc.lt. Manau, kad ir vertybių teikėjai, saugotojai turi savo kanalus virtualiame pasaulyje, virtualioje erdvėje, ten taip pat ieškokite, tikrai rasite. Bet tarp pasikalbėjimų, jie dar nesibaigia, mes dar turime ką pasakyti. Ir tarp pasikalbėjimų džiugu, jo galime jums pasiūlyti, na, tokių skambančių vaizdo intarpų. Ir šiuo kart mažosios Lietuvos krašto pateikta, pasiūlyta vertybė. Tai lietuvininkų dainavimo tradicija. O ją trumpu fragmentu pristatys Klaipėdos miesto savivaldybės etnokultūros centro folkloro ansamblis Kuršių Ainiai, kurie savo teminėje programoje taip gražiai atliko vieną iš dainų. Visas jas labai gražiai atlieka. Nagi, pasižiūrėkim ir paklausykim. Ir jie audė plonas drobas.
Tęsėme Lietuvos nacionalinio kultūros centro tinklalaidžių ciklo pokalbiai prie Vilnelės laidą skirtą nematerialiam kultūros paveldui ir jo vertybėms. Ir dabar jau mūsų viešnios, kurias pakalbinti man teko garbė, jos yra mano bičiulės iš tiesų, tai yra Dzūkijos nacionalinio parko ir Čepkelių valstybinio gamtinio rezervato direkcijos kraštovaizdžio apsaugos skyriaus patarėja Dalia Blažulionytė. Sveika. Sveiki. Taip ir Kauno rajono Samylų kultūros centro etnografė Gražina Gutmanienė. Na, Dalia buvo šilinių dzūkų grybavimo tradicijos pristatytoja ir paraiškos rengėja. Ši vertybė į savadą įtraukta 2020 metų pabaigoje. O Gražina rūpinosi 2018 metais įtrauktos vertybės dainos iš Marių dugno užlietų Kauno rajono kaimų dainavimo tradicija paraiškos rengimu ir teikimu. Tai gal Gražina nuo jūsų pradėsiu, jūs vis tiek jau ir labiau patyrusi ir susipažinusi su to savadu ir kaip ten viskas vyksta, bet pirmiausia, koks jūsų pačios, kaip žmogaus, kaip asmens, na ir kaip specialistės, ryšys, koks santykis su pristatyta tradicija, su tomis dainomis iš Marių dugno. Kas čia iš jūsų per stebuklas? Taip, labai džiaugiamės, tikriausiai viskas vyksta gyvenime laiku. Ir tai yra nuostabu, nes dėl to, kad buvo renkama jau seniai apie viską. Ir apie daiktus, apie aprašai būdavo netgi istorijos. Institutas prieš pat užliejant Kauno marias apėjo, surašė kokios papročiai, kokios yra buvo dainos. Bet dėja, ko mes pasigedome, kai šventėm 40-metį šitų užlietų kaimų, kad nėra užrašyta gyvai dainų, nėra natų. Ir nėra, tai supranta, tie žodžiai, nu tikrai jie yra poetiški ir gražus, bet kaip jie skambėjo tame dugne. Ir todėl tiesiog paskatinti regioninio Kauno Marių regioninio parko darbuotojų užpildyti šitą spragą. Tai aišku, ėjom, tai labai nemažas darbas, vis tiek eiti prie triobos, kai nepažįsti, kas galėtų dainuoti. Vėliau jau atsirado ten vienas kitas žmogus, kuris rekomendavo. Oi, užeikit pas tą močiutę, ten labai daug turi tų dainų. Ir taip vat atkreipiam dėmesį, kad gyvos tos dainos, nes kas antroje trioboje ta pati daina padainuojama, ta pačia melodija. Ir taip mes surinkom iš tų pačių drąsiausių jau tokį ir sambūrį. Tai tada jau pradėjom ir rinkti tas pačias dainas. Tiesiog viena prie kitos ir atkreipiau dėmesio jau ir daugiau ten tų subtilybių. Tai pirmiausia, jūs susipažinote kaip etnografė, bet paskui ta bendruomenė Samylų, ne tik vyresnieji žmonės, bet ir jau jaunesnės kartos jūs įtraukė taip, kad tapote pačios bendruomenės žmogumi ir net mokytoje. Taip, kadangi, žinot, tos močiutės ir turėjo savo vaikaičius, visos to šeimos auga vienoje aplinkoje, bet tas labai mums padėjo, nes tikrai jos yra vieno kaimo arba šalia netgi kaimo, kuris yra netoli. Ir todėl jau savaime artimiausiai žmonės pirmoje eilėje pamatė, kad tai reikia dainuoti. Jiems buvo įprasta, jie lygiai taip pat nekreipė dėmesio, kad čia kažkas tai yra tokio vertingo. Bet kaip tada susijungė ir išgirdo ir pamatė, tai tada jau ir susidomėjo visai svetimi žmonės. Nežinotgi buvo vienu tarpu sodybų tuštėjimo metas. Tai tie kaimai lyg ir nyko, lyg išvažinėjo, o dabar gaunasi atvirkščiai. Atsikelia labai jauno šeimos, statosi ir jie, kaip nekeista, labai labai nori savo aplinkos sužinoti visas vat, įdomybės ir ko mes kvepuojam, ir ko mes gyvenam, ir už tai dar didesnis būrys pasidarė. Gražina, todėl
papildysiu, o sužinoti tikrai yra ką, nes mes kalbame apie užlietus Kauno rajono kaimus. Tai yra, jei tiksliai atsimenu, 33 kaimai, kurie buvo iškelti, kai buvo pastatyta Kauno hidroelektrinė. Taip. Ir tada taip užlietas tas lėnis, kur buvo kaimai ir žmonės su savo paveldu, su savo istorijom, su savo atsiminimais išsikėlė ant kranto, aukštėliau, bet toliau jų gyvenimas tęsiasi ir tradicijas jie toliau plėtoja. Bet kaip bus su jaunesnėmis kartomis? Ar jūs stengiatės perduoti, kaip su tradicijos testinumu, kaip tai darot, kaip perdodat? Tai irgi labai pasisekė, kadangi dar tos pateikėjos yra visos gyvos. Nu, viena kita, aišku, jau iškeliavusi. Tai, bet jos tiesiogiai gali perduoti. Tai yra didelė, didelė labai vertybė, nes dėl to, kad kai reikia mokytis iš įrašų, jau, kaip žinot, yra truputėlį sudėtingiau, nes kadangi kažką atkartoji, kažką nukandi, kažką tai ir net negali to paaiškinti, net kaip tas skambėjimas turi skambėti, kaip tą balsą reikia formuoti. O iš pateikėjos tiesiog iš lūpų į lūpas, taip kaip senovėje vykdavo. Nes jos pačios, kaip pasakoja, sako, nu pasistatydavo mane ant stalo ir sako, trauk ten kokių 5 metų. Sako, ir aš užvesdavau ir iš karto visos pritarė, iškiai jau ten aplinkui savi žmonės. Tai lygiai taip pat dabar vyksta ir su tais mūsų vaikučiais. Lygiai taip pat žino visas močiučių dainas ir, ne, ir jau žiūrėk, jos tik pradeda dainuoti, jie visus žodžius žino, visas melodijas žino ir tiesiog aš tai manau, kad šitas dalykas bus gyvas ir jisai tai ne testinumą. Tai neveltai ir jūs sakot, ir mes jau įpratom vadinti Samylų senolės ir vaikaičiai, ar ne? Taip. O dar kitaip dar etnučiais vadinate juos, nes turit jau, mokyklėlę. Kodėl tas etnučiai atsirado? Nesuprantate, ir vaikaičiai. Vaikai, pačios tos močiutės, kai dirbo darbus, jos neturėjo kada savo vaikų, nu, kaip sakoma, išmokyti ir viską. Ir mes čia susigrėbėm, kad nors vaikaičius tegul, kol dar jie, jos jau laiko turi. Visas jau metuose, tai vat suspėjom, kaip sakoma, šituos. O etnučiai, tai jau čia yra tos jaunos šeimos, kurie yra visiškai atkeliavę, jau kas iš Kauno, kas dar mes prie miesto gyvenam, kas iš viso iš kitų rajonų. Ir tiesiog jie pradėjo įti į kultūros centrą ir klausti, ką mes čia galėtumėm savo vaikam arba netgi patiems kažką tai tokio naudingo. Ir kai mes papasakojom savo istoriją šitą, kad mes turim tokį neužlietas tradicijas, neužlietus tos, kaip sakoma, vanduo ne viską užlėjo, tai tas vat ir liko toksai nu, gražus, kaip čia netgi mes pamokom. Ir svarbiausiai, jie tiesiog kiekvieną šeštadienį renkasi, kartu su tėveliais, ne taip kaip darželį, kad palieka, turi sėdėti tėvelis, ar mama, ar močiutė, galbūt net ir visa šeima, ir šventėse dalyvauja visa šeima. Na, aš tikiu, kad tikrai ta jūsų istorija, žinau, kad na, apskritai šitą visą reiškinį netgi vadina lietuviškąją Atlantidą. Ar ne tai, Gražina? Taip, vat šitas ir labiausiai visus dabar traukia. Netgi turistus ir viską tik kas ten per tą Atlantidą. Ir nes mes tai visą laiką taip jau tradiciškai dugniečiai save vadina. Nu tai kaip tai dugno? Tai ir užsieniečiai klausia, tai kaip jūs ten ir gyveno tame dugne? O jos jau gali parodyti taip ten ir tą, kas ėjo ten ir... Ir reiškia, kažkur mano sodyba buvo ir viską, jos tiesiog grinai gyvai viską tai parodo. Aš tikiu, kad tikrai ne tik močiutės, bet ir jų vaikaičiai galės parodyti, nes iš tikrųjų mačiau, kad yra ir internete dalinamasi netgi 5-okų parengtų pristatymų, o jau kokį įspūdį man padarė ir nuotraukos, ir visi tekstai, ir visakas. Tikrai džiugu. Na, jūs dugniečiai, na, o Dalia atstovauja tą Dzūkijos kraštą, kur grybautojų daug, kurie gali save vadinti grybautais.
Bet Dalia, aš žinau, kad iš tikrųjų jūs tai net keletą metų užsienyje praleidusi, grįžote ir iššokote į tą mūsų savado veiklos barą. Tai ką jums reiškia? Ir tradicija, ir tas rengimasis savadui, ir buvimas jame. Na, šviežia čia naujiena ar ne, tai nuo metų, tik praėjusių metų pabaigos, bet jau galbūt jaučiate tą poveikį. Jūsų santykis ir ryšys. Arčiau mikrofoną šiek tiek girdėsim. Aš pati iššokau ne visiškai naujai, nes prieš tai jau teko dirbti Dzūkijos nacionaliniam parke ir, kaip nekeista, pats pirmas darbas ir buvo ne mano suplanuotas, bet vos atėjęs buvo parengti lankstinuką apie grybavimą. Va tada ir pamačiau, kad pati esu dzūkė, bet iš daugiau iš grumcinių dzūkų, ne iš šilinių, kurių ta grybavimo tradicija ir išsiskiria, kaip ir pavadinimas pats rodo. Taigi tada ir pamačiau, kad šilinių dzūkų grybavimas nėra vien grybavimas, kaip daugam galėtų atrodyti. Na juk aš čia tokio, juk grybavimas, grybauni ir tiek. Šiliniai dzūkai ne vien grybauja. Tai, vat kaip ir kalbėta buvo prieš tai, tai ir pasaulėžiūra, ir sportas, ir tikėjimai, papročiai ir folkloras apima labai daug ir tai labai žavi. Teko laimė pačiose pirmose ekspedicijose sudalyvauti kartu su Vykintu Vaitkevičiumi ir Daiva Vaitkevičiumi ir jie man buvo kaip mokytai. Ir vienas iš temų, kurias jie, apie kurias klausinėjo, buvo būtent grybavimas. Tada ir pradėjau daug kaupti medžiagos, jeigu nueidavau pas žmonės, tai visat užkalbinau ir apie grybavimą. Ne tik kalbinau, bet kaip matote, ir ėjau kartu grybaut ir filmavau. Ir taip jau susiklostė šeiminės aplinkybės, kad išvykau į užsienį, o grįžus, at, kaip ir sakėt, įpuoliau tiesiai į paraiškos rengimo tą darbus. Procesą, į darbus. Ir tada vat, visa ta medžiaga, kuri buvo sukaupta anksčiau, prieš 10, prieš 8 metus, jinai ir atsiskleidė visų gražumų. Turbūt įsivaizduojat grįžus, be to nebuvus, kadangi geriau suprasi tą santykį su vieta, ką ir parodo geriausiai šita tradicija. Jos didžioji vertė ir yra to gyvybinio ryšio tarp žmogaus ir jos ir jo aplinkos atskleidimo. Nes vien klausant jau įrašus, kuriuos aš buvau kažkada užrašęs, tikrai ne vieną kartą graudinausi, nes kaip šilinis dzūkas kalba apie grybavimą, kaip jis kalba apie savo mišką, kaip jis tai pristato, jeigu visi galėtų tai girdėti, pajaust, turbūt niekam nekiltų mintis išvažiuoti, nes ta meilė savo krašto ir atsiskleidžia labai stipriai per šią vertybę. Na, Dalia, iš tikrųjų, kad dzūkai daug ir gražiai kalba ir moka kalbėti ir grybauti ypatingai moka, tai aš suprantu. Bet kaip ištraukti visas tas paslaptis, kaip visą ką sužinoti, gal pačiai kaip dzūkiai ir nesunku. Bet jau man ko gero neatskleistų visų grybijų. Ar yra tokių dalykų, na, kad ir šitoje tradicijoje, kas vieša, o kas uždara, kas slapta, kur kokios paslaptis ne visiems perdodamos? Na, turbūt ir man, kaip dzūkiai, tikrai ne viską pavyko atskleisti. Ir tas paraiškos rengimas tai yra pirmasis etapas, kuris tikrai paskatins mane eiti tolyn ir tyrinėti dar plačiau šitą temą. Bet einant kartu grybaujant, visgi atsiskleidžia šis tas. Bet išryškėja ir ta savybė, kad netgi nebūtinai kiekvienam šeimos nariui yra atskleidžiama visą tai. Nes grybavimas, jisai pažadina ir mūsų instinktus. Tai yra pats pirmasis instinktas, tai medžiotojo rinkėjo instinktas. Ir jau grybavimas ne vien verslas, nes iš to pragyvendavo dzūkai, kaip žinia, ne vien papročiai, tikėjimai, bet ir emocinis pasitenkinimas, juk labai pasiteina net daug kas tai pabrėžia. Vat nueini į mišką, tu būsi ligotas, kojas skauda, ar ką sako, o nueini į mišką ir pasilsi.
Na, iš tikrųjų, mes dabar gal irgi truputėlį pasilsėkim ir jūs. Juolab, kad na, negalim vien tik kalbėti, na, turėdami dainas iš Marių dugno, kurios tikrai skamba. Ir dabar kaip tik toks trumpas fragmentėlis su dainos fragmentu, būtent dugniečių dainos. Aš kviečiu prisijungti, dainuoti kartu, nes tos dainos tai tikrai pagavios. Tai žiūrim ir dainuojam. Aplodismentai, aš labai noriu paklausti. Gerai sekėsi dainuoti? Dalėl. Gerai, ar sunku išmokti buvo? Nesunku. Lengva buvo, žinot, kaip sako, jeigu yra tas noras, tai viskas yra lengva ir paprasta. Ačiū samylų senolėms ir vaikaičiams, be abejo, ačiū ponė Gražinai Gutmanieniai, o sertifikatą jums įteiks garsus folkloro atlikėjas Vaidas Baumila. Mučiai, aš labai džiugiuosi, kad jums staigmena, man taip pat labai staigmena ir kodėl jūs man anksčiau nedainavot? Matėme fragmentą iš 2019 metais vykusių vertybių traukimo ir paskelbimo į savadą iškilmių. Turime tokį gražų tradicinį renginį ir galiu patikinti, kad jis ir šiemet įvyks. Gražina patyrusi, ką tai reiškia, Dalia laukia su nekantrumu ir visa savo komanda. Beje, aš turiu pasidžiaugti, kad komanda tai yra, na, jau minėtas Dzūkijos nacionalinis parkas ir Čepkelių valstybinis gamtinis rezervatas ir visa direkcija. Ir manau, kad visa kolegų bendruomenė irgi labai palaiko ir džiaugiasi. Ir sėkmingai taip pat plėtoja puoselį ir pristato tas kultūros vertybės ir toje srityje, aplinkos apsaugos srityje. Na, dar prie to fragmento grįžtu, matot, kiek visokių netikėtumų ir iš tikrųjų, kodėl anksčiau nedainavot. Dainuoti reikia iš tiesų visada, tai ir dvasia pakelia, ir malonu. Ir štai, na, tokios iškilmės tai mūsų, na, toks viešinimo būdas. O kokias jūs turite viešinimo strategijas? Gal po kokį vieną renginuką svarbu, kuriame randate galimybę, kaip save parodyti? Gražina. Nu, mūsų labai labai didelis renginys kiekvienais metais vyksta ir jisai plečiasi ir apie jį vis daugiau visi sužino. Tai yra pėdos Marių dugne. Nes tikrai, nu, pėdos įspaustos nemažos. Ir tie renginiai, reiškia, įgauna tokį jau, jeigu buvo kažkada, tai tik tai toks nedidelio regiono, o dabar įsiplėtė, kad jau tikrai išviešina ir televizija, ir spauda, ir daug labai komentarų. Ir aišku, mes kiekvienais metais turim sumastyti, ką nors tokio ypatingo, kad ne tik šventė būtų mūsų bendruomeniai, kuri tiesiog laukia, jau žino datas, visada jos būna vienodos, rūpiučio paskutinį šeštadienį, net jum mes pakeisti negalim. Na, džiugu, tikrai lauksim šventės ir mes atvyksim pasižiūrėti, pasigerėti ir pabūti su jumis kartu. Na, o kurgi mes grybausim kartu, Dalia, ar bus tokia galimybė atvykti ir į Dzūkiją, net ir ne dzūkams pagrybauti? Taip, tai čia jau ne mūsų Dzūkijos nacionalinio parko organizuojamas renginys, bet Varėnos savivaldybės. Mhm. Ir kultūros centro. Ir kultūros centro. Bet bendradarbiaujate, kuo puikiausiai, ne?
Taip, grybų šventė, bet iš to būtent parengus paraišką gimė labai gražus bendradarbiavimas ir rengiama bendrai ir naujai pažiūrėti į visą šitą šventę, daugiau pritraukti prie autentiškų tradicijų, tuo mes labai džiaugiamės, o mes patys nacionaliniam parke taip pat galvojam apie įvairias formas viešinimo, tai ir tradicinio pastato, pavyzdžiui, vienintelio Lietuvoje, tokio kaip grybinė bunkeris, kur anksčiau džiavindavo grybus. Juk niekur kitur Lietuvoje nerasim tokio pastato, kuris būtų vien pastatytas grybų džiavinimui. Tai mes tokį turim ir mes jį planuojam atkurti, nes vienas tik pavyzdys yra Zervynose. O taip pat mes norim atkreipti labai dėmesį į tai, į ką mes grybaujam visi. Tai dzūkam buvo įprasta grybauti į balaninę kašelę. Tai jau nyksta, dažnai matomi plasmasinius, maišelius, kibirus grybaujančius. Mes norim paskatinti, kad grybautų į tikrą iš medžio balaninę kašelę ar kašiką ir rengsime tą mokymus. Oi, kaip džiugu. Tai tik vienas iš kelių, nes mes naujai paskelbė, tai tik keli momentai. Tik vertybė įtraukta, o jau ėmėtės įvairių įdomių tokių tai veiklų, iniciatyvų. Kurias tikimės po karantino būtinai gyvenysim. Tai jau net nebeklausiu, nes jau supratau, kad įtraukimas į savadą irgi duoda ir tam tikrą poveikį gerą ir naudos, ir rezultatų tikrai yra ir bus. Ir jau ir kalbėdamos jūs tikrai nusakėte, kodėl jums brangi tradicija, kodėl brangus ir svarbus įtraukimas į savadą. Man belieka tikrai nuoširdžiai jums padėkoti. Dėkoti už tai, kad radote savo krašto, tuos tapatybės ženklus, juos toliau gražiai puošėt, puoselėt ir rodote visiems mums. Tai kaip ir jums, taip ir mums tokios veiklos suteikia džiaugsmo, pilnatvės ir laimės. Dar vieną laimingą žmogų čia noriu pakviesti, mėlieji, tai yra mano kolegė, nematerialaus kultūros paveldo vertybių, taip pat savado, specialistė, sudarinėtoja, Skirmantė Ramoškaitė. Aš ją išleisiu netrukus čia savo vietą, o jie atskubės ir su geromis žiniomis išrinksime laimėtoją, kuriam atiteks mūsų parengti prizai. Taigi, Skirmantė, laukiam tave. Sveiki visi, aš esu Skirmantė, kaip ir pristatė Loreta, taip pat dirbu su savadu. Sveikos viešnios kolegės, visada malonu jūs matyti. Na, o šiandien man teko garbė pristatyti laimėtoją, teisingai atsakiusi į klausimą apie tai, iš kokio Lietuvos etnografinio regiono vertybių yra daugiausiai įrašyta į savadą. Tai žinoma, kad iš Aukštaitijos netgi prizas pasufleravo atsakymą, o tos vertybės tai yra ir rasos, ir mūsų pasididžiavimas sutartinis, ir jų žintų krašto keptinis salus, ir muzikavimas Peterburgo harmonika, ir poledinė žūklė sukant bobas, ir dar daugybė kitų gražių mūsų vertybių. Na, o nugalėtoja džiugiai skelbiu, tai yra... Ai, turiu dar pasakyti, atsakė tai keli žmonės teisingai, bet aš suleidau burtų keliu išrinkti vieną. Ne patį pirmąjį, bet vieną, kuriam nusižiūpsojo laimė ir tai yra Lukas Simpsonas. Tai sveikiname jūs, galim ir paplatyti turbūt. Ir prašytume, kad jūs su mumis susisiektumėte, kad galėtume jums perduoti prizą. Pasakysite, kaip jums patogiau. Na, o aš, baigiantis jau tinklalaidai, norėčiau padėkoti visiems, kurie mus stebėjo, uždavė porą klausimų, atsakinėjo į klausimą, siuntė linkėjimus. Ačiū ir jūs, mielosios, kad atvykote, ačiū Daivai. Ačiū visai mūsų šauniai komandai, be kurios nebūtų šitą tinklalaidę tikrai įvykusi. Ir, na, jūs, mėly žiūrovai, norėčiau tikrai paraginti teikti vertybių pasiūlymus, paraišką savadui.
Tikrai dar daugybė yra tų vertimų nepateiktų. Jeigu kas neaišku, sunku, visada galite konsultuoti su savado specialistais savivaldybėse, kurių didžiulis tinklas jau tikrai įsibėgėjęs, šaunus kolegos yra, susitinkame ne tik seminaruose, bet ir pasitarėme, dirbame kartu puikiai. Taip pat, mes jau baigėme savo tinklalydę, tai tada kviečiu po 2 savaičių vėl susitikti su mūsų kolegomis, jie kalbės apie Lietuvos ir Baltijos valstybių dainų švenčių tradiciją, bet konkrečiau šį kartą kalbėsim apie Lietuvos dainų šventes. Ir kaip pradėjome šią tinklalaidę giesmę sutartinę, taip ją šiandien ir baigsime su daina. Mano kolegės Vida, Loreta ir Daiva padovanos jums visiems Jurginių dainą, kadangi rytoj iš tikrųjų mūsų laukia Jurginės, viena gražiausių pavasario švenčių. Kai jau tikrai sproksta visa gamta, Jurgis atrakina žemę ir visi žolynai prisikelia. Taigi dėkoju dar kartą visiems jums, iki greito ir klausykime dainos. Jūrėje šalta rasa, jūrėje šalta rasa, jūrėje duok šėliomu, jūrėje Kad duonelės